Sveiki gyvi, tinklinio įstruolė šiandien Kaune. Vytauto didžiojo valdo Adamkaus universiteto sporto salėje finišuoja Lietuvos moterų tinklinio čempionatas. Teida Lietuvos moterų tinklinio čempionatas ir šiandien paaiškės visos prizinės vietos. Kovoje dėl trečiosios vietos vėl, kaip ir vakar, susitinka Lietuvos 20-mečių merginų rinktinė su Vilniaus universiteto komanda. Na ir vakar tą mačą rezultatų 3-1 laimėjo aukštesnę vietą reguliariajame sezone užėmusi jaunimo rinktinė. Ir dėl to šiandien, jeigu pergalė vėl, nesvarbu kokių rezultatų iškovos jaunimo rinktinė, jį taps bronzos medalių laimėtoje. Jeigu šiandien Vilniaus universiteto komanda irgi nesvarbu kokių rezultatų laimės, tuomet serijos rezultatas taps lygus 1-1 ir komandos žais lemiamą auksinį setą iki 15 ir tuomet paaiškės bet kokiu atveju bronzos medalių laimėtoje. Taigi Vilniaus universiteto komandai, norint tęsti kovą dėl medalių, šiandien būtina laimėti. Laimėti nesvarbu kokių skirtumų ir tuomet pabandyti dar laimėti auksinį setą, kuris yra sutrumpintas, kur žaidžiama iki 15 taškų. Taigi tokia sistema. Na ir kągi, komandos jau susitinka šiais metais trečią kartą, kadangi du kartus žaidė reguliariajame sezone. Abu kartus laimėjo Vilniaus Lietuvos jaunimo rinktinė ir vakar taip pat jį laimėjo. Taigi galima sakyti, kad komanda, žiūrint į lentelę, žiūrint į tarpusavio mačus, yra kaip ir pajėgesnė, bet vėlgi atskiras mačas yra atskira istorija ir dėl to turbūt būtų sunku spręsti iš karto, kaipgi čia viskas pasibaigs. Na, Lietuvos jaunimo rinktinė reguliariajame sezone vieną kartą 3-0, kitą kartą 3-1 įveikė Vilniaus universitetą. Vakar, kaip minėjau, 3-1 taip pat Lietuvos rinktinė laimėjo prieš savo varžoves ir tokiu būdu šiame sezone visus tris susitikimus laimėjo gana užtikrintai. Lietuvos jaunimo rinktinė ruošiasi Europos čempionato atrankai antrajame etapui, ją treniruoja Jolita Kontvainienė, o Vilniaus universiteto komandos trenerė yra Gražvilė Gatelienė. Na ir prasidėjo šis susitikimas ir pirmąjį tašką pelno Lietuvos jaunimo rinktinė. 1-0 pirmauja jaunosios Lietuvos tinklininkės. Aišku, joms yra labai geras pasiruošimas, kalbant apie balandžio 5-7 dienomis Kaunas Portugalija vyksianti Europos atrankos antrojo etapo turą. Ir lietuvaitės tikrai gali pakovoti dėl pozicijų Europos čempionate. Prasidėjo šis susitikimas ir kol kas rezultatas 2-0. Ten nepristačiau dar ir mačo arbitrų. Audrius Gargasas yra pirmasis teisėjas, jis yra bokštelėje ir Vasalas Guseinas yra teisėjas, kuris stovi prie sekretoriato. Lietuvos jaunimo rinktinė paduoda neblogai. Čia problemų yra priimant kamuolį ir galiausiai kamuolys yra permušamas. O čia užtvara. Ir pavyksta pirmąjį tašką pelnyti Vilniaus universiteto komandai. Rezultatas 2-1 ir tęsiasi toliau kova. Dabar paduos jau Vilniečių komandos žaidėja. 11 numeris Kalendraitė. Neblogas Rūstės Kalendraitės padavimas, bet susitvarko su juo varžovės. Ir be to klaida, priimant kamuolį. Dar vienas taškas rašomas Lietuvos jaunimo rinktiniai. 3-1 pirmauja jaunosios žaidėjos. Rusnė Kalendraitė atliks padavimą. Neblogas padavimas, iškart nėra priėmimo ir po to jau iš trečios zonos pelnomas taškas. Taigi Kalendraitės geri padavimai kol kas yra sunku, kai įmenama mislė Vilniaus universiteto komandai. Rezultatas jau 4-1 ir toliau Rusnė Kalendraitė paduoda. Šį kartą neblogai sustvarkyta, gerai pakeltas kamuolys, užtvara prie tinklo. Nėra taip paprasta pelnyti taško Vilniaus universiteto komandai. Jau kelis kartus ir viena ir kita komanda sėkmingai apsigina. Dar kartą bandymas atakuoti. Ir šį kartą geras šūvis iš antros zonos. Pelnomas taškas 5-1. Taigi ir toliau padavinėja Rusinė Kalendraitė.
Jau 4 taškų persvarą įgyja Lietuvos 20-mečių merginų rinktinė. Vėl neblogai paduota, šį kartą gerai priimtas kamuolys ir užtvara suveikia prie tinklo. Aišku, čia jau ataka nėra labai gera, bet to pakanka. To pakanka jaunimo rinktinės komandai. Anastasija Jesipenko, kad jie pelnytų tašką ir nėra kito varianto. Dabar jau per trukėlės priversta prašyti universiteto trenerį Gražvilį Gatelienę.
Baigėsi pertraukėlė, merginos grįžta aikštelę ir paduoda Lietuvos jaunimo rinktinė žaidėja Arina Petukova. Čia galingai rungtyniauja, na kol kas viena iš lyderių yra Vilniaus universiteto komandoje, jau kelis kartus sėkmingai atakavusi Karolina Palubeckytė. Na, daugiausiai taškų kol kas yra šiame pirmajame sete pelnusi Lietuvos jaunimo rinktinė žaidėja Kalendraitė. Pelnė 4 taškus, vieną tašką įsų. O čia ir toliau. Neblogai rungtyniauja Palubeckytė, jos padavimas stiprus. Susitvarko su jo varžovės ir čia jau galinga šuvis. Trečiai tašką pelno Rakauskaitė. 22-12. Tik 3 taškų trūksta iki pergalės pirmajame sete Lietuvos jaunimo rinktinės ekipai. Bražaitė paduos. Kairė rankė žaidėja, gerai paduoda, bet šį kartą susitvarko neblogai, o čia jau kamulio netikslus priėmimas, užlaikimas ir teisėjas Audrius Gargasas rodo, kad suklydo. Universiteto komanda 23-12. Vėl neblogas padavimas ir dabar būtent tokių klastingų padavimų tašką pelno Bražaitė ir sekuojantas. 24-12 lygiai 22 surinkusios Lietuvos jaunimo žaidėjas, taigi po akimirkos kitos tikrai baigsis pirmasis setas jų naudai. Vėl neblogas padavimas ir būtent Bražaitė baigė pirmąjį setą į Lietuvos jaunimo rinktinės naudai. 25-12 toks yra pirmojo seto rezultatas. Every rep counts. Train stronger, recover faster with Compex Muscle Stim. Po akimirkos startuos antrasis setas mače dėl bronzos medalių. Pirmajame sete pajėgesnės buvo šio mačo favoritėmis laikytos Lietuvos jaunimo rinktinės žaidėjos, kurios 25-12 įveikė savo varžoves ir dar labiau priartėjo prie bronzos medalių, nes du laimėti setai skiria Lietuvos jaunimo rinktinės ekipą nuo bronzos medalių šių metų Lietuvos moterų teida tinklinio čempionate. Pirmajame sete labai gerai rungtyniavo Lietuvos jaunimo rinktinės žaidėjos. Nuo pat pradžios perėmė iniciatyvą ir tą persvarą išlaikė iki pat pabaigos. Ją didino
ir laimėjo 13 taškų skirtumų, 25-12. Startavo antrasis setas ir čia pirmąjį tašką pelno Karolina Palubeckytė. Įsiskyrė savo galingais šuviais ši mergina. Ir dabar jie kaip tik atidaro būtent antrojo seto sąskaitą savo komandos naudai. Žiūrėsime, kuo sakys Lietuvos jaunimo rinktinė. Blokautas, na, užsvaros kamuolys skrieja į užribį, rezultatas lygus, 1-1. Tikrai gerai sužaidusios, geros sportinės formos yra Lietuvos jaunimo rinktinės žaidėjos, yra gabiausios Lietuvos jaunosios tinklininkės, surinktos ruoštis Europos antrajame traukos čempionato etapui. Sugeba pakelti kamuolį. Vilnietis čia per užtvarą siunčiamas kamuolys, nestipriai, bet tiksliai. Ir tokiu būdu vėl į priekį įsiveržė Vilniaus universiteto komanda. 2-1, pirmauja jį, Austėja Basevičiūtė paduos. Priima kamuolį Lietuvos jaunimo rinktinė ir čia toks apgaulingas, geras, greitas, dinamiškas žaidimas. Luknė Leknaitė. Matė laisvą plotą, matė neuždengtą zoną. Ten pasiuntė kamuolį ir lygina rezultatą Lietuvos jaunimo rinktinė. 2-2. Mukaitė paduoda. Geras padavimas ir... Oho, sugeba įsigelbėti Vilnietis. Gan graži... Gražus epizodas, bet tai nesutrukdo. Arinai Petakovai. Po to jau. Galinkį taško ir į priekį. Pirmą kartą šiame antrajame sete įsiveržė Lietuvos jaunimo rinktinė. 3-2. Pirmauja jaunosios žaidėjos. Užtvara. Labai gera užtvara, bet antrasis šansas. O čia jau šiek tiek ir fortuna. Šypsosi Vienos universiteto komandai, kamuolys įsimušai tinklą, po to šiek tiek pakeitės greitį, čia Lietuvos jaunimo rinktinės zonoje. 3-3. Lygus rezultatas. Neblogai paduota, bet priima kamuolio jaunimo komanda. Šiek tiek per stiprus buvo tame epizode Karolinos Palubeckytės smūgis. Na, bet Karolina Palubeckytė yra rezultatyviausia savo komandos žaidėja. Jau 5 taškus pelnė jį. Taip pat 5 taškus savo komandai pelnė ir Lietuvos jaunimo rinktinės žaidėja Arina Petuchova. Liečia tinklą. Viena iš universiteto komandos žaidėjų, taigi klaida. Ir taškas rašoma, suprantama, Lietuvos jaunimo rinktiniai. 5-3. Paduoda Arina Petuchova. Šiek tiek per žemas padavimas. 4-5. Atsiliekančios Vilniaus universiteto tinklininkės. Dabar bandys paduoti sėkmingiau. Kulikian. Ruošiasi padavimui. Galbūt kiek jau per arti buvo pakeltas kamuolys, bet rado variantų Barbora Rakauskaitė. Ir dar viena. Sėkminga Lietuvos jaunimo rinktinės ataka. Leidžia įgyti 2 taškelių persvarą. 6-4. Priekyje Lietuvos jaunimo rinktinė. Luknė Leknaitė. Neblogai paduoda, bet jos padavimus įsitvarko varžovės. Čia jau praviškai tik lieka permušti kamuolį per tinklą. Apie kitus variantus kalbėti nevertėtų. Graži ataka. Anastasija įspenko. Greitai bando skirstyti kamuolius jungiančiųjų žaidėjusios Lietuvos jaunimo rinktinėje. Ir nespėja užtvaros laikų pastatyti varžovės. Įsipenko pelno tašką, po kurio 7-4 pirmauja Lietuvos jaunimo rinktinė. Dar viena
Vilniečių klaida leidžia įgyti dvigubą pranašumą. Ir matydama, kad rezultatas nėra geras, Vilniaus universiteto trenerė Gražvilė Gatelienė prašo pertraukėlės. Every rep counts. Train stronger, recover faster with Compex Muscle Stim. Baigėsi pertraukėlė, grįžta tinklininkės aikštelė 8-4. Tokiu rezultatu Lietuvos jaunimo rinktinė antrajame sete pirmauja prieš Vilniaus universitetą. Tos pertraukėlės būna, kad išmuša šiek tiek žaidėjas iš vėžių ir dažnai netgi varžovų treneriai prašo būtent pertraukėlės, kai bando išmušti iš padavimo varžovės. Kartą Luknė Leknaitė nepavyko paduoti, tačiau dabar gerai priima kamulį. Graži ataka, vėl greita, dinamiška ataka, Anastasija Jesipenko. Pelno tašką iš ketvirtos zonos. Ir 9-5. Barbora Rakauskaitė ruošiasi padavimui. Labai gerai padavinėja ir šį kartą puikiai žaidžia priimančios universiteto žaidėjos, tačiau užtvara prie tinklo. Laiku suskubo į antrą zoną. Lietuvos jaunimo rinktinės žaidėjos ir uždarė kelius į savo zoną. 10-5. Rakauskaitė paduoda. O čia toks labai gudrus žaidimas ir Jovita Bukantytė. Matydama, kad kyla dviejų žaidėjų rankos, užtvara. Tiesiog permetė kamuolį per ją ir pelnė savo komandai šeštąjį tašką. 6-10. Nepasigauna. Ir vienos ir kitos žaidėjos, taigi ilgai laiko kamuolį žaidime merginos. Tai čia galingas šuvis, vėl gerai darbuojasi gynyboje, bet galiausiai klaida. Mortai Galiūtė nepavyksta tiksliai pakelti kamulio ir tokiu būdu 7-10. Evelina Čepanskytė paduos. Gailiūtės perdavimas ir čia galingas šuvis. Anastasija Jesipenko dar kartą patikimai žaidžia. Iš ketvirtos zonos stiprių šuvių pelno tašką. 11-7. Priekyje Lietuvos jaunimo rinktinė. Morta Gailiūtė paduoda. Pasiaukojančiai rungtyniauja Lietuvos jaunimo rinktinė, bet šiek tiek pritrūko, kad kamuolys nusileistų aikštėje Luknei Aleknaitei. 11-8. Gailiūtės perdavimas į kito krašto ir čia galinga šuvis Arina Petakova. Bet vis dėlto nepataiko aikštelę. 9-11. Du taškai skirtumas tarp komandų. Atkakliau, žymiai atkakliau vyksta antrasis setas, nei buvo kova pirmajame. Petakova. Arina Petakova. Pelno 12 tašką jaunimo komandai. 12-9. Anastasija Jesipenko paduoda. Čia šiek tiek trūksta komunikacijos, bet galiausiai įspręstas reikalas. Gailiūtės perdavimas ir čia Petakovos galingas šuvis vėl gerai. Gynyboje darbuojasi universiteto komanda. Gailiūtės perdavimas ir čia jau nebespėja. Nebespėja prie kamuolio pritkelyti.
13-9. 4 taškai skirtumas tarp komandų. Paduoda Anastasija Jesipenko. Gražiai čia apeina užtvarą ir tašką pelno Vilniaus universiteto komandos žaidėja. 10-13. Austėja Basevičiūtė paduos. Petokovos staigus sprendimas, nespėja pasiruošti kamulio priėmimui varžovės ir 14-10 iki 4 taškų. Didėja Lietuvos jaunimo rinktinės pranašumas. Mukaitė paduos. Spėja pasaugoti zoną, kai kamuolys permetamas per užtvarą. O čia jau šiek tiek per žemai. Pasaugoti kamuolį, Kalendraitė. Universiteto komanda bando iš paskutiniųjų nepaleisti savo priešininkių. Karolina Polubeckytė paduoda. Gailiūtės perdavimas į kito krašto ir čia vėlgi apvesta užtvara. Sėkmingai iš ketvirtos zonos atakuoja jaunimo rinktinės žaidėjos. Rezultatas 15-11. Išlaiko persvarą, nors ta persvara nėra labai solidi, žiūrint į pirmojo seto rezultatą, bet vis tiek. Šiek tiek geriau ir antrajame sete sekasi Lietuvos jaunimo rinktinės žaidėjams. Na čia antru lietimu, net nelaukdama dar komandos draugės, iškart pasiuntė kamuolį labai sėkmingai. Universiteto žaidėja į Lietuvos jaunimo rinktinės pusę ir pelnytas taškas. Kulikian paduoda, priimtas kamuolys, Gailiūtė, jos perdavimas Sutkauskaitė. Nu, smūgis geras, bet varžovės gynyboje taip pat darbuojasi neblogai. Čia dar kartą pakeltas kamuolys ir vis dėlto klaida. Priimant kamuolį, leidžia dar vieną tašką pelnyti Lietuvos jaunimo rinktiniai. 16 taškas. Rusnė Kalendraitė paduos, turint 4 taškų persvarą Lietuvos jaunimo rinktiniai. 5 taškus yra pelniusi Kalendraitė šiame mače. Užtvara suveikia neblogai. Dabar jau šansas jaunimo komandai ir tuo šansu ji pasinaudoja. Anastasija Jesipenko. Pelno taškas, 7 jos taškas šiame mače. Beje, 7 taškus pelnė ir Petukova. Taigi 2 žaidėjos, kurios pelnė daugiausiai taškų šiame mače. Na, jų varžovių komandoje Karolina Polubeckytė pelnė 6 taškus. 17-12, 5 taškai skirtumas tarp komandų. Dar vienas nesėkmingas epizodas ir tolsta. Pavojingai tolsta Lietuvos jaunimo rinktinė. Jau 6 taškai skirtumas tarp komandų. Rusnė Kalendraitė paduoda. Gailiūtei pavyksta nenuleisti kamuolio ant žemės. Dabar jau universiteto komandos ataka. Galingas šuvis. Na, nedaug trūko, bet šiek tiek vis dėlto pritrūko varžovėms, kai jo vita patytė. Ir galingai. Ketvirtos zonos. 13-18. Atsiliekančios universiteto tinklininkės dabar paduos, konkrečiai Gabija Toliušytė. Ir šį kartą Toliušytė pavyksta. Pirmuoju padavimu į tašką, taigi toliau jį padavinės. 3 taškus pelnė šiame čia, Gabija Toliušytė.
Ir čia kova prie tinklo antrajame aukšte. Laimi Lietuvos jaunimo rinktinės žaidėja. Barbora Rakauskaitė. Šiuo metu ji buvo aukštesnė už priešininkę ir tai lėmė, kad būtent pavyko kamuolį adresuoti į varžovų aukšties pusę. 19-14. Neblogai darbuojasi gynyboje jaunimo komanda. Bet nepavyksta pataikyti aikštelę. Kamuolys skriejo už šoninės linijos. 15-19. Turi taškai. Skirtumas tarp komandų. Evelina Čepanskytė paduos. Bandė išradingai sužaisti. Vilnietės, bet varžovės apsigynė. Jos daro tą patį. Vėl kamuolys per užtvarą yra perkeliamas. Čia galbūt kiek per žemai adresuojamas kamuolys, taigi smūgio, kaip sakoma, rimto nėra. Ilgokai kamuolys vėl laikoma žaidime ir čia dabar užbaigė šią ataką Mukaitė. 20-asis taškas Lietuvos jaunimo rinktiniai ir vilniečių trenerė Gražvilė Gatelienė prašo dar vienos pertraukėlės. Petraukėlė baigėsi, antrasis setas kol kas ne, bet irgi artėja prie pabaigos, 20-15, 5 taškais pirmaujančios Lietuvos jaunimo rinktinės žaidėjos, artėja prie pergalės ir antrajame sete, pirmąjį setą jos priminsiu laimėjo 25-12. Čia geras sprendimas, ryštingas šuvis ir naudžiutai pavyksta pelninti tašką, 16-20, paduos Jovita Bukantytė. Libero gerai susitvarko su šiuo padavimu. Oho, kaip gerai gynasi dabar ir varžovių Libero. Ir galiausiai už linijos skrieja kamuolys iki 3 taškų. Mažėja Lietuvos jaunimo rinktinės pranašumas. Taigi dar šis antrasis setas tikrai nelaimėtas ir jame matome žymiai atkaklesnę kovą. Jeigu pirmajame sete universiteto komanda pelnė tik 12 taškų, tai dabar dar nesibaigus antrajam setui jos jau surinko 17 taškų. Vėl gerai žaidžia Libero. Nu kągi, dabar sunkiai pramušomos yra vilniečių užtvaros. O pagaliau pavyksta ir gerą užtvarą pastatyti Lietuvos jaunimo rinktinei. Prie tinklo sėkmingai žaidžia Mukaitė. 21-17. 4 taškų trūks iki pergalės antrajame sete Lietuvos jaunimo rinktinei. Anastasija Isipenko paduos. Ji, kaip ir Arina Petakova, yra rezultatyviausios tinklininkės šiame mače. Kol kas, aišku, jos pelnė po 7 taškus. Kamuolys aikštėje. Audrius Gargasas aiškiai parodo, kad kamuolys lietė bent jau liniją. O tai yra taškas. Bereiklo neėmė to kamulio universiteto tinklininkės ir 22-17. Vėl 5 taškai, skirtumas tarp komandų, Anastasija Jesipenko. Dar kartą eisas, oho, Jesipenko jau antrais apelno šiame mače. Ir jį dabar tampa rezultatyviausia tinklininkė aikštėje, 23-17, 2 taškai. 2 taškai skiria nuo pergalės šiame sete Lietuvos jaunimo rinktinės tinklininkės, o Jesipenko dabar suklysta, bet ji jau yra pelniusi 9 taškus ir ji yra rezultatyviausia tinklininkė šiame mače. ...18-23, labai sunkioje situacijoje, dabar antrajame sete atsiduria Vilniaus universiteto komanda, na ir ne tik šiame sete, bet aplamai ir
mažojo finalo serijoje, nes jeigu šį setą laimės jaunimo komanda, tai yra turbūt labai labai realu, tai tuomet Vilniaus universitetui reikės laimėti iš eilės 3 setus, kad laimėti šį mačą ir po to dar laimėti auksinį setą. Na, daugiau tokie turbūt teoriniai variantai, praktiškai galima sakyti, kad jau labai arti bronzos medalių yra Lietuvos jaunimo rinktinė. Ir čia dedamas taškas šiame sete. 25-18. Antrąjį setą laimėjusios Lietuvos jaunimo rinktinės žaidėjos. Dabar šiame mače dėl bronzos medalių pirmauja rezultatu 2-0. Every rep counts. Train stronger, recover faster with Compex Muscle Stim. Kovoje dėl bronzos medalių antrajame mače Lietuvos jaunimo rinktinė 2-0 pirmauja prieš Vilniaus universitetą. 25-12 baigėsi pirmasis setas, 25-18 antrasis setas ir dabar iki bronzos medalių trūksta vos vieno laimėto seto. Lietuvos jaunimo rinktinė, jeigu šį setą laimės Lietuvos jaunimo rinktinė, ji pasidabins bronzos medaliais. Na, kita vertus, galima ir buvo laikyti favoritėmis į Lietuvos jaunimo rinktinę. Aišku, nereiktų nuvertinti Vilniaus universiteto komandos, bet vėlgi ir reguliarusis sezonas, abu mačai ir turnyro lentelėje užimta vieta ir vakarykštis susitikimas, kurį 3-1 laimėjo Lietuvos jaunimo rinktinė, vis dėlto rodo, kad šiuo metu jaunosios Lietuvos jaunimo rinktinės narės yra pranašesnės už savo varžoves, bet kiekviename mače, kiekviename sete reikia tą savo favoritų statusą įrodyti, ką kol kas sėkmingai ir daro Lietuvos jaunimo rinktinė, nes dabar atrodo jau nusiteikus ryžtingai jau šiame sete užbaigti sėkmingą sezoną. Šioji vieta tikrai būtų, sakyčiau, labai geras rezultatas Lietuvos jaunimo rinktinėje. Na taip, nepavyko patekti į finalą, bet ir pusfinalyje labai rimta kova metė Jonavos Aušriniai Lietuvos jaunimo rinktinė. Na, bet vis tiek, Jonavos Aušrinė yra labiau patyrusių vyresnių žaidėjų. Jau nekalbu apie tinklinio klubo Kauną, VDU Kauną, kur taip pat rungtyniauja ilgamečių Lietuvos rinktinės žaidėjų ir patyrusių žaidėjų. Taigi, trečioji vieta, tai tikrai, sakyčiau, yra geras rezultatas, bet reikia ją dar pasiekti. Ta trečia vieta, na, 3-1 trečiajame sete, kol kas Lietuvos jaunimo tinklininkės, Lietuvos jaunimo rinktinės tinklininkės pirmauja ir atrodo, kad pavyko treneriai Jolitai Kontvainieniai nuteikti savo auklėtinės, jokių atsipalaidavimo požymių nėra, kaip kitas jį būna, ypač jaunų sportininkių komandiniuose ir nekomandiniuose žaidimuose. Čia matome koncentraciją
milžiniška, nusteikimas tikrai yra, jokio atsipildavimo požymio ir to pasiekmė 2-0, komanda pirmauja po dviejų setų. Neblogai, pakeltas kamuolys pirmojų tempų, labai gražiai sužaidžia dabar Lietuvos jaunimo rinktinės žaidėjus. Nespėjo užtvaros laiku pastatyti Vilnietis ir rezultatas tampa 4-2. Jesipenko yra jau daugiausiai taškų pelnius išėjimas čia tinklininkė. 10 taškų. Anastasijos Jesipenko sąskaitoje. Petokovas, neblogas padavimas ir čia prie tinklo buvusi Rusnė Kalendraitė tiesiog iškėlė ranką. Taško vienu lėtimu. Rezultatas. Labai ramiai reaguoja įvykius aikštėje. Jolita Kontvainienė. Žinoma, tinklinio trenerė, tikrai pavyko suburti labai gerą bendraminčių kolektyvą. Ir, kaip žinia, komanda pateko po pirmo atrankos etapo į antrąjį atrankos etapą. Kalbu apie atranką į Europos čempionatą. Na, tikrai, palinkėsime merginoms sėkmės balandžio 5-7 dieną Kauno sporto ralyje įvyksiančiame atrankos turnyre. 6-2. Atrodo, kad nėra nusiteikusios labai ilgai tęsti šio maršo Lietuvos jaunimo rinktinės žaidėjos. Jos ir trečiajame sete dominuoja nuo pat jo pradžios. Čia Petokovos padavimas kiek per stiprus. Už galinės linijos leidžiasi kamuolys. 3-6. Ir paduos Vilniaus universiteto komandos žaidėja Karolina Palubeckytė, kuri yra rezultatyviausia savo komandoje. Pelniusi 6 taškus. Gerai, gynyboje darbuoja su universiteto komanda ir čia dar vienas Palubeckytės geras šūvis. 7-asis jos taškas. 4-6. Atsilieka Vilniaus universiteto komanda. Neblogas padavimas, juos įsitvarko priešininkės ir čia jau galingas šūvis. Kuo daityti pelno savo antrąjį tašką. 7-4. 3 taškais priekyje Lietuvos 20-mečių merginų tinklinio rinktinė. Kuo daityti paduoda. Šia sudėtingoje situacijoje buvo Vilnietis. Antrasis šansas joms. Ir vėl apsigina. Trečią kartą pakelia kamuolį, o čia nesusikalbėjimas, šiek tiek truko komunikacijos šios Vilniaus universiteto merginų atakos metu. Lietuvos jaunimo žaidėjams rezultatas 5-7. Paduoda Benita Umanaitė. Graži ataka, viskas baigėsi sėkmingai, viskas prasidėjo nuo komandos libero Stravinskaitis gerai priimto kamulio, o po to jau klasikinė ataka. Libero priima kamulį, atiduoda perdavimą jungiančiai tinklininkiai, šį pakelia kamulį kažkam iš krašto ir tokiu būdu pelnomos taškas. Čia nespėja pasaugoti zonos Lietuvos jaunimo rinktinės žaidėjos ir 6 taškas Vilniaus universitetui. Gabija Toliušytė paduos. Vėl gerai, darbuojasi libero. Na, čia perdavimas nebuvo pats tinkamiausias, bet Anastasija Jesipenko iš tos padėties įsisuko. Bet galiausiai vis tiek tašką pelno ne jaunimo rinktinė, o Vilniaus universiteto komanda. Ir iki minimo švelnėja jaunimo rinktinės persvara. Gabija Toliušytė paduoda. Čia suklysta Vilniaus universiteto ekipa ir 9-7. Vėl 2 taškais priekyje Lietuvos jaunimo rinktinė.
gražiai ataka iš... Greitai buvo viskas suorganizuota ir pakankamai tiksliai sužaidė Jovita Bukantytė. Vėl vienas aškelis skirtumas tarp komandų. Evelina Čepanskytė paduos. Pavyksta įsigelbėti toje sudėtingoje situacijoje. Universiteto komandai dar kartą pakeliamas kamuolys. Na, šiek tiek jau per trumpi tokie perdavimai, šiek tiek chaosėlio buvo to prieimimo metu ir galiausiai taškas skiriamas bandomant šalies jaunimo tinklinio rinktiniai. Anastasija Jesipenko. Rezultatyviausia mačo žaidėja paduoda, pelnėsi jau 10 taškų. Liečia tinklą užtvaros metu Vilniaus universiteto komanda. Ta rodo abu arbitrai, nesiginčia ir universiteto merginos. Per daug viskas buvo akivaizdu, 11-8. Pirmauja Lietuvos jaunimo rinktinė. Neblogas padavimas. Nėra čia kaip atakuoti, tiesiog permestas kamuolys. O čia gera užtvara. Čia jau kito varianto nėra, trečias lietimas, reikia kamuolį permušti, ką padaro jaunimo rinktinė. Dar kartą apsigina ir vienos ir kitos. Pasiaukojančiai rungtyniauja merginos. Ilgokai kamuolys laikoma žaidime ir galiausiai vis dėlto tašką pavyksta pelnyti Vilniaus universiteto komandai. Graži žaidimo atkarpa buvo tiek iš vienos, tiek iš kitos komandos pusių. Jovita Bukantytė paduos, esant rezultatui 9-11. Čia galbūt kiek ir per daug iniciatyvos įmėsi Arina Petukova. 10-11. Jovita Bukantytė. O, labai stipriai paduoda jį. Už galinės linijos leidžiasi kamuolys. Taškas jaunimo komandai. 12-10 pirmauja. Treneris Jolitos Kontvainienės auklėtinės. Bražaitė pelniusi du taškus. Dabar ruošiasi padavimui. Kairė rankė žaidėja. Neblogai jį padavinėjo ir pirmajame sete. O čia labai gražiu tako. Puikiai, puikiai sužaidžia tame epizode. Austėja Basevičiūtė. Greitas žaidimas. Pirmas greitas perdavimas ir po to jau, aišku, nespėja užtvaros pastatyti Lietuvos jaunimo rinktinės žaidėjus. Tokių atakų truko ir daugiau. 11-12. Austėja Basevičiūtė. Paduos. Akivaizdžiai nenusisekęs padavimas jai. 13-11. Arina Petukova paduos, esant rezultatui 13-11. Na, gan nemažai prisirinko žiūrovų. Na, vakar buvo pilnutėlė arena, manau, kad šiandien irgi bus sausakimša, kadangi nuo 14.30 bus finalo mačas tarp Kauno VDU tinklinio klubo ir tarp Jonavos Aušrinės. Vakar 3-1 laimėjo pirmąjį susitikimą. Reguliaraus sezono nugalėtojos kaunietės. Neblogas variantas, nebuvo labai dėkinga situacija, bet rado variantų Bilimaitė ir tikšlių smūgių pasiuntė kamuolį į varžovę aukštės pusę. 14-12. Persvara trapi, bet ją vis dėlto išlaiko šalies jaunimo rinktinės tinklininkės. Kuo Daitytė paduos. Na, čia ir sėkmės faktorius, žemas padavimas, liečia tinklą kamuolys, po to šiek tiek pakeitė skryptį, nusileidžia aikštėje, nespėja reaguoti
Vilniaus universiteto komanda ir šios ekipos trenerė Gražvilė Gatelienė prašo minutės pertraukėlės. Grįžta merginos aikštelė, jaunimo rinktinė, dabar šiek tiek nutolo. Na kaip, nutolo, trimis taškais, bet atrodo, kad bando jos inicijuoti spurtą. Tiesa, šį kartą nepavyko priimti varžovių siūsto kamulio. 13-15. Benita Umanaitė paduoda. Dar kartą priimtas kamuolys. Ir čia jau galingas šuvis. Jesi Penko tikrai rungtyniauja pagirtinai. Dar kartą. Anastasija Jesi Penko. Didina persvarą iki 16-13. Rusnė Kalendraitė paduos. 8 taškus surinkusi šiame mače tinklininkė. Šiek tiek per žemas padavimas. Daugiausiai taškų yra pelniusi Anastasija Jesipenko, 11 taškų. 9 surinko Arina Petakova, 8 Rusnė Kalendraitė. Čia yra rezultatyviausios Lietuvos jaunimo rinktinės tinklininkės, o Vilniečių komandoje po 7 taškus surinko Karolina Palubeckytė bei Austėja Basevičiūtė. 6 pelnė Jovita Bukantytė. Iki vieno taštelio vėl mažėja atsilikimas. Smūgis neblogas, bet šiek tiek užtvara liečia kamuolį. Aišku, užtvaros tikslas nėra būtinai iškart pelnyti taškus. Svarbu, kad sumažinti tą kamuolį skrydimo greitį ir tokiu būdu jau varžovės gali, komandos draugės gali jau tą kamuolį atremti. Čia vėl gerai darbuojasi gynyboje, na čia nespėja. Nespėja prie kamulio Evelina Čepanskytė. Nedaug rūko, kad būtų išlyginusios rezultatą. Vilniaus universiteto tinklininkės dabar gi 2 taškai. Skirtumas tarp komandų. 17-15. Kol kas atkakliausias setas, būtent trečiasis yra šiose mažojo finalo rungtynėse. Vilkiška paduoda. Nespėja. Nespėja prie kamuolio libero Kalis. Keičiasi dažnai Kalis su Stravinskaitė. Abi jos yra jaunimo rinktinės libero. O čia labai stiprus smūgis ir blokautas nuo užtvaros kamuolys skrieja. Ten, kur mūsų transliacijos kabina. 18-16 priekyje Lietuvos jaunimo rinktinė. Gera užtvara. Patenkinta savo žaidimu, kaip kitaip, Podaitytė. Gerai. Žaidėjai prie tinklo, blokuotas varžovių smūgis ir 19-16. Dar viena Vilniaus universiteto komandos treneris Gražvilės Gatelienės minutės pertraukėlė.
19-16. 3 taškai skiria tarp skirtumas tarp komandų ir suprantame, kad dabar deda visas pastangas, kiek tai įmanoma. Gražvilė Gatelienė, kad dar pakeltų savo merginą lemiamą kovą, bet vis dėlto varžovės taip pat nusiteikusios labai ryštingai ir turbūt nenori. Dar vieno seto, labai kovingai rungtyniauja Lietuvos jaunimo rinktinės žaidėjos, tikrai ir po pirmo, ar po antro seto nėra jokių atsipalaidavimo požymių, dėl kiekvieno kamulio traukia jos, tai čia jau aišku ketvirtasis lietimas, bet vis tiek tas pasiaukojimas, tas kovingumas žavi. Jaunasis tinklininkės tikrai demonstruoja kovotojų savybes, o tai bus labai naudinga ir reikalinga per Europos atrankos antrą etapą, kuris, kaip minėjau, balandžio 5-7 dienomis veiks Kauno sporto halėje. 17-19 paduoda Vilniaus universiteto komandos žaidėja Jovita Bukantytė. Neblogai priimtas kamuolys, bet užsvara neleidžia pelnyti taško, antrasis šansas. Dar kartą užsvara sėkminga. Apsigina universiteto komandą ir čia, kaip gražiai atliko Luknė, kaip gražiai atliko Evelina Čepanskytė perdavimą savo komandos draugiams, tai Basevičiūtė pastaruoji. Pelnyti taško, vienas taškelis skirtumas tarp komandų. 18-19, Bukantytė paduoda. Atlieka keitimą. Jolita Kontvainienė, Lietuvos jaunimo rinktinės trenerė. Vėlgi, šiek tiek trūksta tikslumo atliekant perdavimą, bet atakos lieka jaunimo rinktinė. Bet tuo nesupasinaudoja kol kas jų varžovės, o čia jau sėkminga ataka ir 20-asis. Lietuvos jaunimo rinktinės taškas šiame trečiajame sete 20-18. Priekyje treneris Jolitos Kontvainienės auklėtinės. Keturis taškus jau pelniusi Mukaitė, dabar paduoda. Randa variantų, kaip įveikti dvigubą užtvarą. Vilniaus universiteto merginos, jos mažina savo atsilikimą iki vieno taškelio. 19-20. Austėja Basevičiūtė paduoda. Šį kartą neblogai viskas buvo sugalvota, bet nepavyko. Tiesa, be atakos lieka ir universiteto tinklininkės. Čia užtvara. Sudirba puikiai. Gerai gynas ir varžovės Petukova, galbūt paskubėjo, norėjo į pelnyti tašką, bet rezultatas lygus ir dabar jau jaunimo rinktinės strategija ir ta kontvainė, neprašo minutės pertraukėlės. Every rep counts. Train stronger, recover faster with Compex Muscle Stim. Toks yra rezultatas. Kągi, pademonstravo irgi charakterį. Vilniaus universiteto merginos nepalūžo, rado savyje jėgų ir dabar jau visiškai lygi kova. Na, čia, aišku, nepavyksta apmaudu. Be abejonės nepaduoti tokioje situacijoje. 21-20 priekyje Lietuvos jaunimo rinktinė, jo žaidėja Arina Petukova. Dabar ruošiasi padavimui. Užtvara. Po pertraukėlės pavyksta iš kart du taškus pelnyti Lietuvos jaunimo rinktinės tinklininkėms ir visiškai neseniai buvo rezultatas 20-20, dabar 22-20, pirmauja Lietuvos jaunimo rinktinė Arina Petukova. Pelniusi 10 taškų, dabar paduoda.
Geras jos padavimas. Na, be atakos, bet vis tiek. Kamuolys žaidime. Kolingas šuvis. Tai taip. Podaitytė. Dar labiau artina prie bronzos medalių. Savo komandą. 23-20. Arina Petuchova. Labai gerai padavinėja jį. Ir 23-20. Dviejų taškų trūksta jaunimo rinktiniai iki bronzos medalių. Šį kartą per stipriai siunčiamas kamuolys. 23-21. Nepavyksta paduoti ir dabar jau match pointas. Susitikimo taškas. 24-21. Vieno taškelio trūksta iki pergalės šiame sete, šiame mače ir iki bronzos medalių Lietuvos jaunimo rinktiniai. Kuodaitytė paduoda. Ir dabar galime užbaigti. Bronzos medaliai šį šalies čempionatą, ne, kol kas to padaryti nepavyksta. Ir dar kova tęsiasi, 22-24. Pasilieka Vilniaus universitetas ir dabar paduos jų ekipo žaidėja Benita Umanaitė. Ir dar kova gerai, priimtas kamuolys. Ir štai čia dedamas taškas, Nuknė Aleknaitė yra paskutinio taško autorė. 3-0 tokių rezultatų Lietuvos jaunimo rinktinė įveikė savo varžoves ir iškovoja bronzos medalius. 25-12, 25-18, 25-22. Na, vakar 3-1 tokių rezultatų laimėjo Lietuvos jaunimo rinktinė. Šiandien 3-0, taigi finalo serija laimėta 2-0 ir galima tik pasveikinti Lietuvos jaunimo rinktinę, jos trenerė Jolita Kontvainienė su bronzos medaliais, kuriuos iškovoja jaunosios mūsų šalies tinklininkės. Kiek daugiau nei po valandos, 14:30, grįšime į tiesioginį eterį ir tuomet stebėsime jau finalo rungtynes, kur dėl aukso medalių, taip pat antrąjį mačą žais jau vakar čia rungtyniavusios Kauno BDU tinklininkės su Jonavos Aušrinės atstovėmis. Vakar 3-1 laimėjo kaunietės, taigi šiandien jos bandys dar kartą iškovoti pergalę, o varžovės bandys išlyginti serijos rezultatą ir veiksmą perkelti į trečiąjį setą. Taigi grįšime kiek daugiau nei po valandos į Kauno Vytauto Didžiojo Valdo Adamkaus universiteto sporto salę ir stebėsime finalo rungtynes. Likite ir toliau su mumis.